šalia kelio karčiama, hei, hei, šalia kelio karčiama. Drėgmė, drėgmė, drėgmė. Būtų iškelbęs mane. Laikraštukas. Galvoju, privažiuosiu kokį gal miestelį, gausiu laikraštį, bet jau nepavyko vakar privažiuoti nieko. Pusė aštuoni dabar. Tai nesnaudžiu. Susipakuo ir lėkiu. Noriu greičiau Kauno pasiekti, nes penktą pristatymus, tai o dar paminti reikia apie netoli 9 kilų. Tai nėra ko žaisti. Vėjukas biški yra, bet be lietučio. Tai bent tiek. Gerą taką čia mes išlėjo nuo vidiniškių. Klausimas, kiek keis? Turbūt primena Švediją. Ja. Ir Daniją. Ir Daniją. Sakyčiau, Danijai pati geriausia dviračių infrastruktūra. Kiek va čia teko pasiblaškyti po Europą. Gal Olandai laimi, tarkime, pačiose miestuose, bet kas liečia tarp miestinį susisiekimą, tai manau, Danai geriausi. Gražiai, gražiai čia pasistengė. To ir Ukmergė. Fainas takas. Super. Daugiau tokių būtų. Ukmergė. Mane pasitinka Eifelis. Prekyvos ir pramogų centras. Ermitažas, Norfa. Taupant laiką nevalgau pusryčių. Reikėtų čia kažkur pavalgyti. Mamos link Kauno. Nu va, mama mia pizza. Jau čia stosiu. Matosi langai, tai galėsiu dviratį pasistatyti. Gerai, mašinų nedaug. Patogų naviguot su dviratuku. Tokia nemenka. Reiškia. Rasoja stiklas. Gerai, bon apetito. Vos sulindo, bet suvalgiu visą picą. Eina savo. Gerai, ką. Turim plus 80 km iki Kauno. Iški važiuosiu pro šoną. Netiesiai į Jonavą. Nes ten smagesnis kelias. Dar paskaičiau. Paskaičiavau, laiko turiu dar. Tai spėsiu iki 4 iki namų. O fanai pipsina. Atminiau į Dunojaus deltą. Deltuva. Ką jūs pasakysit? Saulė. Nesimato. Fainai. Kodėl vakar toks oras nebuvo? O, vėl prasideda nuliovas kelias. Šiaip labai gavau daug žinučių. Ar važiuosi pro tą ar tą miestelį, ar pro tą kaimelį važiuosi. Aš toksai, ką žinau, aš nežinau kur važiuoju ir tiek. Žinau, kad reikia man šiandien pasiekti Kauną. Važiuoju truputį per aplinkų, ten tų mažesnių miestelių, aš nežinau vietų nei ką. Aš net Kaune gatvį nežinau, atinais klausinė ar pro kažkur važiuosiu. Ir šiaip ant dviračio atrašinėti nelabai patogu, tai naudoju dažniausiai. Voice žinutės, tai visai tada nieko, su draugai susisiekti. Nu, va, oras pagerėjo, pagerėjo. Takas taip pat.
nu va, iki Bukonio atlėkiau. Nuo Ukmergės. Ne A6 keliu, toksai biškai aplinkelis, bet kelias geras, smagus. Mašinų nedaug. Nu ir dabar patiesumai iki Jonavos. Ir tada nuo Jonavos strėlė iki namų. Va, babsytė nulėkė nuo elektrinio. Jeku. Lėkiam. Konceptas! Uhuhu! Kas čia per pavadinimai? Konceptas, receptas! Jau, jau, jau! Kažkaip nenumačiau, kad šitą atkarpą 12 km prieš vėją reikės, tai toksai. Puškuoji vant 16-17, aišku, nėra blogai. Ta turėčiau jau išlysti Jonavą. Mama, mama, važiuojam Černobylio pažiūrėti. Mama, mes turime Černobylį namie. Černobylis namie. Jonava ir jos Achema. Man atrodo, čia Achema. Okei. Reiks susirast tualetą. Nu štai ir gavosi gražus ratukas, Jonava. Ne, ten ne Achema buvo, paskui pasižiūrėjau. O, biški energijos. Atsigersim. Ir užbaigsim šiandieną. Namai namučiai. Nu va, dar greičiau neįtikėjausi. 15.45. Planavau ant ketvirtos. Tai va. Iški bus laiko apsipraust. Atrodo, lyg senai čia buvo, lyg nesenai. 4 dienas. Va, čia aš ant sienos. Rimtai. O, Jugo. Apšildysim šiandien tave. Nu, čia tave užtystai buvo reikalų. Viskas, vežam tave namo. Nu, burzgė kažkas. O, šluotrožys. Sveikas gyvas. Duosim tau darbelio. Taip. Bet kilu yra ką veikti čia. Dasyt. Kaip su fūra turi. Ei, kur tu eini? Šiaip ne tavo zonai. Taip. Viskas. Koridoris čia nori išvalyti. Pakankamai jau smirdžiu, tai einu nusimaudyt. Tada sudalyvausiu renginukį. Ir tada grįšime prie išvadų ir apžvalgų. Apibendrinant šitą išvyką. Ir kas ant dviračio veiks, o ką reikės pakeisti. Tai I'll be back. I'm back. Dabar pusė jau netoli 12 jau toje nakties. Viską sėkmingai pravedžiau. Jaunimui pašnekėjom, padiskutavom. Gerai, grįžtam prie dviratuko. Štai jis. Tai gal trumpai, kad čia nevinioti vatą. Pala, dar pasižiūrim. Užbaigėm šiandieną 93 kilogramai. Kilogramai jau sakau. Kilometrai. Taip. Taip. Ok. Jau šiandien greičiau, truputį palakščiau. Good. Tai va. Nu, čia sandėjai, tai šitos čia nevažiavimas buvo, tai 85, 105, 103 ir 93. Tai bendroj sumoj, tai nežinau, kalbant apie dabar pradedam nuo smulkmenų, tai laikikliai, visi telefonų, ai, jau persidėjau.
Go ahead. Sarah, turn off. Pala, Siri. Siri, turn off. Jau net mane gazdina. Ok, tai bendrausimo, tai šiukai žiauri faini, patogus, yra daug išėmaičių, kame anksčiau aš neturėjau, tokių smulkiausių, kur gali įsidėti pasą, piniginę, ką nori. Ir viduje anksčiau aš niekad neturėjau va šituose tašiuose. Yra va su tinkliuku, be tinkliuko, užtrauktukai yra. Tai tokie maži skrieliai, kur gali tokių visokių smulkių smulkonų susidėti. Talpos man užtenka, tai kaip ir viskas ok su tašėm, drėgmės nepraleido. Nelašelio jokio nebuvo per visą tą lietų. Aišku, kai kurių daiktų biškį jautėsi tokia lengva drėgmė, nu, bet natūralu, čia nėra kažkoksai vakumas. Tai ta drėgmė jinai ateina, bet salikinai labai gerai tašės atlaikė. Kas dar liečiant smulkmenas, tai kojom netrukdė mano spina, bet man rekomendavo ją kaip svorio centrą leisti žemyn, tai jeigu įmanoma dėtant šito rėmo pačios, bet čionais yra trosai. Tai ar man paeis kažkaip kažkokį laikiklį padaryti, nežinau, pasistengsiu. Su vandeniu viskas ok, talpos ok, ta prasme niekas po kojom nesimaišo. Kojelė, manau, net laikys, reikės pasikeisti, yra tokios kojelės, kur čiapkaba yra ir čiapkaba yra. Tai kažką reikės kombinuoti, nes kaip ir viskas ok, bet problema ta, kad tiesiog ta pagrindinė apkaba yra, nu, ant milimetro truputį mažesnė, tai tas suspaudimas rėmų yra labai sąlyginis. Todėl jinai mėgsta išlinktą kojelę. Tai manau, jeigu jie gali lūžti, tai reikės turbūt pasikeisti. Purvasaukiai puikiai atlaikė darbo. Longai super. Jokio purvo daug neaptaškė manęs, tai tas gerai. Einant daugiau prie pračio dviračio, tai balnelis atrodo kažkokią formą jau įgavo. Dar turiu vaško. Vaškas šitas, tai reikės dar išsitepliot, bet šiaip viskas kaip ir kol kas ok, žinoma, šikna patrynė, skauda ir nutrynė, bet natūralu, nes pilnai, ta prasme, naujas balnelis, bet tikrai nebuvo tokios situacijos, kad turėčiau atsistojęs minti, tai manau irgi geras ženklas per 4 dienas, tai manau dabar biški mano subinė sugis. Vėl prasibandysiu prasiminti, manau, bus tikrai geresnis rezultatas. Dėl vairo, vairas taip, man yra truputį per platus, aš jau laikau visą laiką rankas arčiau, nu jau arčiau bėgių, tai vadinasi, čia nais dar va matot, kiek lieka. Šitas vairas yra 72 cm, mano senasis vairas 62, tai šitas ant 10 cm ilgesnis. Tai manau, tai pasibandymui reikėtų po 1 cm, po 2 cm nuo šonų nupjauti, vėl tas gumą pasistumė ir tada žiūrėti. Taip pat nežinau dėl iškišos, ar jos reikėtų ilgesnės ir didesnio kampo, kad gautųsi vairas aukščiau, ar užtenka ir tokios. Nu žodžiu, kitą savaitę pasidarysiu bike fitą, tai pasižiūrėsiu, kaip čia geriau. Ar beje, jums pamelavau, viskas šiandien yra nauja, išskyrus mano pedalai. Jie atkeliavo Norvegija, Slovakija, Afrika, Skandinavija ir, žodžiu, jie turi plus 25 tūkstančius kilometrų šitie pedalai. Tai jos nuėmiau nuo skoto ir uždėjau ant surlio. Tai va, vienintelis toks autentiškas daiktas. Bagažinės, viskas gerai, ta prasme laiko, neklibėjo niekas nei prieki, nei gale, tai bagažas kaip ir viskas tvirtai laikėsi, tuom irgi džiaugiuosi. Ratai irgi, padangėlės, jokių nutilimų, nu, nieko norėčiau, na, išvalbės, maratonai, tai pliusas. Tai su jom žmonės po 10-15 tūkstančių kilometrų susuka ir nepraduria net. Tai čia rimtos padangėlės.
Ir turbūt dalykas, kuris mane nuvylė. Čia turbūt smūgis daugumai dviratininkų. Aš niekad nesu bandęs diskinių stabdžių. Ir dabar va pirmą kartą bandžiau diskus, tai realiai kaip turizme aš nusivylęs diskais. Nežinau, kitiem patinka, aš suprantu sporte, mieste, gal kur daugiau eismo, pavojingesnės situacijos, bet turizme, kai dviratis sveria 5 kilų, žinokit, aš nepajaučiau didelio skirtumo, kur pas mane priekinė dabar yra diskai, o gale vabreikai. Ir stabdymo efektyvumas tik čiučiut yra geresnis už vabreikų. Kitas dalykas, jie cypia. Ta prasme, lyja, tai jeigu stabdai, jie cypia. Vabreikai necypia. Pavyzdžiui, važiavau mišku, pamačiau stirnas, norėjau nufilmuoti, stabdau, stirnos nubėgo. Come on. Tokie dalykai. Kitas dalykas. Truputį net negaliu sakyti, kad įvažiavau į smėlį. Nu, tarpsime, pravažiavau tokį smėlį, bet disko nelietė smėlis. Tarpsime, gal kažkiek tenais pateko. Tai man diskas cypė 1,5 valandos. Dar net ant spidometro nuėmiau. Tik po 1,5 valandos aš negirdėjau to metalo į žvyrą garso. Ir tai bandžiau pastabdinėti, visai pavalyti, niekas nepadėjo, tarpsime 1,5 valandos turėjau klausyti, kaip ūžė mano diskas, tai man ant tie katorga buvo. Bet sakė, čia mes dar gali tas plotis kaladėlių, gali dar reguliuotis, kiek supratau. Nu, aš ant disku nesu ekspertas, tai nežinau, bet sakė, turėtų ten dar pasireguliuoti, galėtų prasiplatinti. Nes kol kas šiai minutį, tai man yra noras šitą šakę apkeisti originalią, kuri guli Rusija vabreikinė ir tiesiog vabreikus turėti. Nes supratau, kad kai tavo dviratis 5 kilus sveria, tai diskai tai mažai kalemia. Ir aš tikrai, manau, gaučiau dabar šiuo metu daug pasipriešinančių komentarų iš tų pačių mano artimo rato, bet nežinau. Čia mano patirtis per 4 dienas, iš kurių viena diena buvo visa lėtinga. Ir tas cipimas, ir tas ten vos net dviratį turi pernešti per žvyrą, kad nu, nebarškėtų, netarškėtų. Tai man vabreikai, tai ir tylesnis, taip, efektyvumas biški mažesnis turizme. Manau, mieste tas diskas jisai geresnis tikrai, bet kai dviratis pakrautas, nepamačiau didelio skirtumo. Bet tylus viską, ta prasme, stabdo be jokių garsų, jeigu įsimalas smėlis, tai ten keli pastabdymai, pro balą pravažiuoji, viskas išsivalo, su diskais taip nebuvo. Tai kol kas, tai man diskai labai stipriai pralaimi šitą kovą. Nežinau, dar užsuksiu pas meistriuką, paklausiu, ar čia taip viskas turi būti, ar dar tos kaladėlės turi apsitrinti, diskai apsitrinti, bet kol kas nesužavėjo. Ir tiek turbūt apie dviratuką, geometrija man jinai patogi, ką aš žinau, kojos aišku skauda, raumenyną skauda, bet dar pasidarysiu bike fitą, manau, visai bus šiandien viskas ok su juo. A, ir dar dalykas, pas mane yra čionais 26-36. Žvaigždės ir manau, man jų neužtenka. Važiavau įkalnės ir nuokalnės ir panašiai, tai greitį pasiekti 40-50 km, nu jau 50 realiai neįmanoma pasiekti man greičio. O aš su savo skotuku, kur dydis buvo 26 coliai, aš pasiekdavau ir 60 ir 70 esu pasiekęs. Dėl to, kad žvaigždės buvo didesnės ir ta prasme, tu jau mini nuo kalno, nori greičio, greičio, greičio. Ir finale matai, kad jau nebeturi bėgių. Ta prasme, jau viskas sumest ant maksimumo ir tu jau tavo kojos taivo sukasi. Tai aš manau, reikėtų bandyti, jeigu čia įmanoma uždėti kokius 42. Nu, biški daugiau ir man, manau, jau visai užtektų. Tai tarkim, 36 ir 42. Nu, kažkas iš tos serijos. Nes dabar taip slidu.
O aš mėgėjęs, kad jeigu lėkt nuo kalno, tai jau įsilėkt gerai, kad tu paskui turėtum pagreitį į kitą kalną užkilti. Nu, čia tokia mano filosofija. Aš nemėgstu nusileisti ir vėl lietai puškuoti. Aišku, dabar praktikavausi tą, kad didinti kadenciją dėl sanarių, bet aš šiaip mėgstu įsilėkti. Ir dabar su 36 žvaigždėjom įsilėkti tikrai yra man kol kas sudėtinga. Tai kol kas tiek pastebėjimo apie baiką. Bet šiaip nenusivylęs, smagiai tikrai rieda, komfortiškai. Bėgiau truputį gal irgi išsiklerino, kai gavo krūvio, tai reikės susireguliuoti bėgius, bet šiaip sąlyginai smagiai rieda. Tas dviratis, kur atsisėdė, jau tik, kad gali ant jo pamint gerai daug štukų kilometrų. Tai... O bendras žemėlapis gavosi kažkoks liekas. Čia, pro upininkus, Liukonys, kilau į viršų, link Ukmergės, bet nepasikiau Ukmergės, tada nusukau link Molėtų ir pro Molėtus Labanorą į Ignaliną. Ignalinai, čia nais tokį ratuką padariau aplink ežeriukus, kur užkilau į tą apžvalgos bokštą. Ir šoviu link Utenos. Ir tada jau šitam kely sužinau, kad man reikia grįžti Kaunai. Nu ir tada beveik patiesumai, dar čia nes tokį lengvą tą ratuką, kur šiandien padariau prieš vėją. Ir namo. Tai čia apsirodo 381 km. Tai tiek. Šiaip gavau daug žinučių, palaikymo ir klausimų, kaip ir minėjau, kad kur važiuosi, kaip kas. Tai labai ačiū tikrai už tokį palaikymą. Jau jaučiasi, kad Lietuvoje žmonės atpažįsta, jau ne taip, kaip prieš metus ar du tikrai. Tai tas taip faina, kaip papypsina, pip. Arba liuksus rodo, gera emocija. Bet aš jau dužęs. Beje, Ledermanas šitas, jo. Tai aš jau pridėsiu nuorodą į video prašymą, taip pat pridėsiu ir lemputės savo jo į aprašymą ir taip pat mano gerą šluotrožį, kuris tuoj išvalys mano kambarį, irgi pridėsiu į apačią. O jums gero vakaro, ačiū, kad prenumeruojat ir susitiksime kitam vlogelį. Peace out.